Sveiki, mėlyjeji, su jumis Lengita ir Sielos dvynių kanalas. Šiandieną geriu kavą su jumis prieš saulę, taigi ta energija mane pripildo, aš kaip indas prisipildau ir bandau kažką čia jums suregsti. Iš ties minčių kyla ir visuomet mielai dalinuosi su jumis. Kaip visuomet sakau, Dieve, esu tavo indas, noriu būti tavo indu, kaip Biblija sako, bet mes esam indai ir kuo mes prisipildom, kokia energija prisipildom. Taigi šiandien prisipildau saulės energiją, vasaros, žalios pievos, džiaugsmo, bet žinot, kai eina tokios puikios, nuostabios energijos, mes visuomet turim ką valyti, visuomet turim su kuo dirbti. Praeitam video rašiau apie ciklus, kalbėjau apie ciklus, kad iš ties yra mūsų gyvenimo ciklai, yra džiaugsmingi ciklai, kada mes žydim, džiaugiamės, mumis džiaugiasi, yra ciklai, kada mes esam sulyti, sulyginau su rožės, su rožių ciklu, kada rožės prisigeria lietaus ir jos nusivyra iki žemės, nuvysta, nulaužomos, žiemos ciklas, kada apmirštame, pavasarį, kada vėl atgyjame ir vėl grįžtame į vasarą, kada džiaugiamės. Taigi, mėlėjai, dabar yra vasara ir mes džiaugiamės, bet tie mūsų vidiniai ciklai, jie sukasi spirale ir kaip kažkas komentarė pasakė, kada baigsis, niekuomet nesibaigs. Išties, kaip ir gamta juda, evoliucionuoja, taip ir mes evoliucionuojam. Taip atėjome į šitą žemę patirti patirtį ir ta patirtis yra labai labai poliariška. Žinot, galvojau, kad čia tik tai tie nušvitę žmonės kalba apie tai, bet nušvitę, ne tik nušvitę, bet ir nelabai nušvitę ir visai gal sėdintis tamsoj, tiesiog kokioj poliarizacijos vietoj yra. Tai jeigu matote, kaip atrodo magnetas, toksai šilginis gal labiau akivaizdu, kuo labiau nuo centro, tuo didesnė yra poliarizacija, skirtumas poliarizacijos, tuo labiau mes įgyjame teigiamą arba neigiamą energiją. Tai lygiai taip pat ir mūsų santykė su mūsų sielos dvyniu, su mūsų dvasinė būsena, kurioje mes šiandien esame. Tai sielos dvynys iš ties eina į antrą planą, kai pradedi dirbti su savimi. Tiesiog tai yra iš tikrųjų veidrodis. Tai yra lengviau kalbėti apie veidrodį, nes kitą kartą mes pradedam knaisiotis ir ieškoti, koks čia mano santykis. Ir pametam iš ties patį svarbiausią dalyką, tai mus pačius. Mes sugaištam laiką, akcentuodamėsi į kitą, knaisiodamėsi kitame. Nesvarbu, ar tai būtų jūsų giminės, ar jūsų draugai, ar artimieji, ar kas jūs atspindi, visi yra mūsų mokytojai. Tai kada mes tampam sąmoningais, mes konvertuojame negatyvę būseną į pozityvę. Kad suprantame, kad visa, kas yra aplink mus, mus moko. Tačiau labiausiai pradedame laužyti galvas ir spręsti, ko mus moko, kokiai pamokoje aš esu, ko aš mokausi. Taigi, mėlėjai, kada mes perinam šitas pamokas, išlaikom egzaminą, mums yra daug lengviau, mes suprantame, atsigrįžiam atgal ir vat labai svarbus momentas pasidžiaugti. Pamatyti,
tą pamoką, įvertinti, kad aš praėjau, vat aš laikiau egzaminą ir aš išlaikiau. Ir tų egzaminų yra begalės. Tiesiog kiekvienas laiptelis po laiptelį yra mūsų egzaminas. Ar tai būtų savivertės, čia labai bręsta temos apie savivertę, nes 3D mes savivertę suprantame vienaip ir ta mūsų savivertė, vertė, yra vertė, yra mūsų viena, vienokia, vienaip mes vertinam save, vienaip mus vertina draugai, giminės, artimieji ir apskritai ta vertė yra mūsų viena. Ir kada mes pereiname į 5D išmatavimą, ta mūsų vertė yra visiškai kita. Ir žinot, supranti tai, kada vieną koją įžengi į 5D, į vieną tą kambarį. O tų kambarių, kaip pavyzdys čia, daug yra, ar ne? Visose srityse, bet kurioje emocijoje. Su bet kuria sritim dirbant, su kalte, su gėda, su atsakomybė, su savivertė, su džiaugsmu, su įvairiausiais dalykais. Kas mus žavėjo, kas mus viliojo 3D supratimuose, pajautimuose. Tai čia iš karto ir gaunasi, kai mes kada pradedam pajausti, išjausti, jungiam vidinį stebėtoją, tai va, įjungiam tą, pridedam tą D iš karto, ar ne? Kada išjungiam laiką, jungiam 5D, kada jungiam jausmus, jungiam 4D, kada išjungiam laiką, atsirandam 5D. Taigi, bet 5D ten viskas yra iš naujo, nes viskas yra kitaip, tai yra kitas išmatavimas. Ir kodėl vat kitą kartą sunku išgirsti, ką kalba mūsų angelai sargai. Turbūt lengviau suprasti, kai būna, kad mes susapnuojam sapną, kažkokią informaciją iš anapusybės, ar ne? Ir mes atsikoduoti, tas žmogus, kuris sapnuoja, jis atsikoduoja sunkiau negu tas, kuris turi dovaną aiškinti. Ir čia aš asmeniškai savo pavyzdį duodu, kadangi aš mažai sapnuoju, mano sapnai būna visiškai pranašiški, bet jie yra gyvenime keli tiesiog. Visiškai pranašiški sapnai ir jie yra tikrai 5 galbūt, bet jie pasako visą esmę. Nu, čia yra matyt aukštesnių jėgų tikslai, bet aš labai lengvai aiškinu sapnus. Jeigu man kažkas sako, ką sapnavo, man iškart yra aišku, kas tai yra, kas už to slypi. Aš toks, žinot, kaip vertėjas iš anapusinių pasaulių, iš šitos pasaulius, tai kitą kartą bioenergetikai kreipiasi, klausia, sako, vat vis sapnuoju tą patį sapną, ką čia reiškia, ir ką čia reiškia, ir ką čia. Ir, nu, galbūt tos teologinės žinios, gal Biblijos žinios duoda daug, nes ten informacijos labai daug užkoduota, jinai visuomet atkoduojama, vis nušvinta kita spalva, kitomis vaivorykštės spalvomis, atšvaitais. Ta informacija atkoduojama vis kitoje šviesoje, kas vadinama apreiškimu, insightu, ar kaip norit vadinkit. Žinot, kiekviena bendruomeninė įsiveda savo terminologiją ir visiškai nesvarbu, kokiais kodais simboliais mes kalbamės, svarbu, kad mes susikalbėtumėm ir nebūtumėm tokie kategoriški ir galvotumėm, čia mano kalba, tai yra mano kalba, arba mano religija, arba mano bendruomenė, tai yra čia tobula, aš jau čia ją atradau ir viskas, visos kitos, tai yra niekinės. Bet iš ties, kad suprastumėm, kad tai yra
tos bendruomenės kalba, lygiai kaip dabar pradėtų ispanai piktintis, kad tik jie, jų kalba yra teisinga, visos kitos niekinės, ar ne, arba. Tai va, tai čia yra tik kalba, tik simboliai, kuriais mes atsikoduojam tą informaciją, kuri yra kvantiniame lauke. O iš ties jaučiame, ar ispanas, ar lietuvis, ar anglas, ar vokietis, tai tie jausmai ir tos vibracijos, tie dažniai yra labiau panašus, ar ne, ir kaip Biblijoje aiškinama, kaip sumaišomas kalbos, bet apie tai, manau, kitame video. Šiandien turbūt grįšime prie mūsų informacijos perleidimo, kokie indai mes esame. Tai išties tas pajautimas, tas energijų perleidimas, tos transformacijos, tai yra svarbu, bet tai vėlgi nereikia užstrikti, nes pradėsi galvoti, kad tu esi kažkoks netoks. Tie ciklai duoda pailsėti mums ir mes žygiuojame toliau, tačiau pradžioje, žinot, kaip būna pasiemi tas sieklas, tarkim, pavasarį. Ir jeigu tu nesi pasirašęs, netgi pomidorų sieklos, ar ne, jeigu tu nesi pasižymėjęs, kokios ten rūšies ten tie pomidorai, tu sunkiai prisiminsi, arba tu netiesiog nežinosi, kas išauks iš to. Ir potencialas labai didelis, energija ten slypinti labai didelė. Tai yra visgi energetiniam lauke, kvantiniam lauke, jau potencialiai ten yra pomidoras. Bet fizikoje ta sėkla turi patekti į šitą aplinką, gauti, įgytų materijos, pavidalą, reikalingas laikas. Ir žinot, šitai sėklai reikalingas galbūt tik vienas sezonas, tik tai porą mėnesių, kad neštų vaisių. Mes esam tokios būtybės, kurios, kaip matote, čia realizuojamės daug metų, apie 70-80 metų, bet esam šitam lauke, šitame išmatavime. Ir tie išmatavimai kryžiuojasi, išmatavimai skiriasi, dabar toks laikas, kada atsiriboja šitie išmatavimai. Ir mes stovim kryžkeliai ir toks kaip medis, žino, daug turi pasirinkimų. Ir mes kiekvieną iš tikrųjų minutę darom pasirinkimą, ką mes materializuosim, ką mes įkūnysim šitame laukia, šitoje laiko zonoje, šitame laike, šitoje atkarpoje. Ir iš ties mums rodo, signalizuoja iš šono, kaip mes tą informaciją priimam. Ir tos pamokos, kurios yra tas kreipimas, toksai visatos kreipimas, aukštesnio proto kreipimas iš anapusybės, vat kaip išgirst, kaip atsikoduota informacija, tai iš ties jau tie fiziniai vedliai, ale tokie kaip lingita, ar ne, tai jie atsikoduoja galbūt, eidami per tas dilginės, nebijo eiti ir čia nesenai labai mėgstu žoliauti ir man tokia stipri meditacija ir toks pasikrovimas, energetinis, labai stiprus pasikrovimas, kad aš esu tarptų dilgėlių ir nesenai rinkau vingiorykštės ir tokie nušvitimai, tokie apreiškimai apie vingiorykštę, kuri labai yra stipri žolė, iš kurios buvo išgautas aspirinas, jeigu kas nežinote.
Tai va, jinai be galo kvepia, jinai auga pilkėtose vietose ir ten yra tokios dilginės, eini ir tos dilginės tavo ūgio. Ir žinot, eini į tą energiją, sieki tą vingiorykštę ir jinai tokia nešanti vaisių, ta energija prasimušus iš paralelinių pasaulių. Bet kol tu sieki, tai tave dilgina, jeigu tu neturi apsaugos, jeigu tu neturi drabužių, tave dilgina. Ir, žinot, ir gyvenime taip pat vyksta. Bet ką aš noriu pasakyti, kaip tik vat, čia biški trukdžių turime tokių garsinių, bet nieko, tuoj čia pravažiuos dviratininkai, kurie apsisprendė, kad nereikia jiems imti energijos iš gamtos, jie ima energiją iš kitų pasaulių. Tai va, tai čia vėlgi apsisprendimai mūsų, kaip matote, mes visada turime pasirinkimus. Tai grįžtų prie mūsų vingiorykščių, prie dilgėlių. Ir žinot, kažkaip va, vis tiek prasimuša tas mūsų vidinė programa, tokia mūsų sprendimai prieš ateimą į šitą žemę, kada mes pasiruošę tiesiog degam troškimu pasiekti tą energiją tokią vat. Žinom, kad jinai labai svarbi, stipri, reikalinga, kokia čia dar skani. Turbūt pasakyčiau skani energija, bet kad pasiektą energiją eini per dilginus. Tai vat, žinot, ir mūsų gyvenime vat, irgi tas troškimas įvykdyti tą savo gyvenimo misiją. Tiesiog, žinot, pasakai sakinį ir vat, jauti, kad yra dar kažkoks atitikmuo, kurį galėčiau pasakyti, kad išgrininti iš tikrųjų tą informaciją, kurią noriu pasakyti. Tai kvantiniam lauke yra ta gyvybinė informacija, kuri tokia yra, kurią gali tik išjausti. Ir vat išrodinti yra kitaip. Nenoriu dabar savęs programuoti, kad yra sunku, nes po to ir darosi sunku. Bet noriu pasakyti, kad yra kitaip. Ir žinot, vis apsuki ratu ir grįžti prie ko? Prie ko aš vedu? Kad iš ties kokie išmintingi buvo mūsų protėviai, baltai, kurie atsistodavo prie medžio ir pasikraudavo energiją. Žinot, mes daug nežinom tada, nes nerašydavo, tada nebuvo dar tokios stiprios rašymo kultūros, o to labiau spausdinimo mašinėlių ir kompiuterių. Ir, žinot, žmonės buvo labiau prie gamtos ir jie išjausdavo. Ir pirmą kartą žemės energija, aš labai labai senai, kada aš supratau, kad žemė turi energiją ir tokią mylinčią energiją, kada klausiausi, kaip sodinti bulves kibire. Ir, žinot, ten vienas žmogus, aš rusų kalbą klausiausi ir jisai pavadino žemę. Ir rusiškai būtų zimlia ir zemelka. Ir man toks šiltas tos terminas, tas žodis už to slypinti energiją, tai būtų žemė ir žemelė, žinot, žemelė. Žemelė. Ir jisai čiupinėjo tą žemelę ir pilantų tos bulvytės ir ten tokia eina stiprybė, tokia stiprybė. Įsivaizduokit tą bulvę, jinai maitinas tą energiją ir jinai ir draugaudamos jos abi žaugina vaisių. Ir tokia malonė dabar teka pagalvojus. Suprantat, ir kai mes mintimis prisijungiam, kokia energija pradeda tekėti, tai mes išties aš dabar jau esu pasiryžusi
turbūt įrašinėsiu į gurkšnis dangaus, dėsiu energiją šitas, bandysiu transformuoti, būdama prie augalų, at ką aš iš esmės ir šiandien darau, transformuoti, konvertuoti iš to emocinio lauko, iš to kvantinio lauko, transformuoti balsu tai, ką aš jaučiu, ką aš gyvenu, ką perleidžiu per save. Žinot, kai mes einam šituo transformacijų keliu, mes kiekvieną kartą transformuojamės į šviesą, mes kaip tos gėlės einam į šviesą, į saulę. Ir aš suprantu, kodėl garbindavo tą saulę, žemę, ąžuolą, pušį, eglę. Čia įdomus toks įvykis įvyko mano transformacijų, tokį juokingą papasakosiu, kad visai neužmigtumėt nuo mano meditacinės kalbos. Tai buvo, kad aš atsisėdau po eglę ir sakau, nu, pabandysiu išjausti, kaip vat, stuburą priglaudus prie šito stiebo. Ten buvo mano sodinta eglė, dabar jau jinai labai, labai, labai didelė. Jau nežinau, kokį bijau sumeluoti, bet 15 metrų, tai tikrai turbūt labai didelė, reiks miestui gal kada padovanoti. Tai va, tai žodžiu, ir apačioj tas šakas aš nukarpiau, kad būtų lengva pjaut žalytę. Ir aš atsisėdau ir bandžiau išmedituoti. Ir taip juokingai, čia atskira meditacija, iš kur reikėtų įrašyti, bet čia toks jumoras gavosi mūsų bendrystė su Egle. Kad aš pameditavau, nežinau, kad Egle sugeria negatyvią energiją. Ir paskui aš naktį kažkaip tai guliu ir taip netyčia plaukus pačiupinėjau. Ir mano plaukai buvo susiklyjavę, nes matyt, kažkaip sakai, įsakus matyt, aš ten tą galvą atrėmiau ir meditavau su Egle. Tai jinai man padovanojo, taip sakant, savo sakų. Nu, jie irgi turbūt kažką kalba, parašykit komentaruose. Gal iškeregiai, kokie klausotės manęs. Ką ta energija reiškia ir ką Eglė dovanoja mainais. Ir kaip žinot, anksčiau galvodavo ateini prie medžio, pastovi, pasiėmė energiją. Paskui supratau, kad kiekvieną kartą, kaip draugauji su medžiu, su augalu, jam padėko taip pat reikia, nes jisai dovanoja tau. Ir žinot, taip gimsta dėkingumo energija, taip gimsta davėjas, tavo vidinis davėjas. Kad tu ne tik imi, bet tu ir duodi, žinot, kad atvažiuoji į gamtą, čia važiuoji, oi, čia aš gamto atsigaunu, aš toks vartotojas, ir man gamta tarnauja, ir čia visi privalo man tarnauti, ir aš esu toksai ypatingas, ir todėl man čia visi turi tarnauti. Tai va, tai čia aš truputėlį apnuoginau tą šaknį, tų pikdžolių, tų parazitarinio mąstymo. Tai va, tai grįžtų prie davimo, kad nepamiršt padėkot augalams, žemiai, dangui, saulei, visatai, savo mylimam žmogui, nesvarbu, mylimas jis tau šiandien nemylimas atrodo, tu gal eini pamokas, tau sunku, gal atsikeli ir tiesiog nežinai kur dėtis, kur bėgti, tiesiog žinai, atsisuki tą žmogų, gulėk. Matyk sielą, matyk to žmogaus sielą. Nes sielos jos niekada nesipyksta, jos yra tobulos, jos Dievo dalys. Pradėk dėkoti, tu pamatysi, kaip pradės viskas keistis tavo gyvenime. Nes aš žinau, kad kai būni užsiciklinęs kažkokioj situacijoj, atrodo nėra išeities. Ir ten, žinot, užsuka mus į kitą pusę. Visiškai kitą pusę ir ten pradeda kažkas vampiruoti iš žemųjų struktūrų mus. Ir mes nematome, mes tampam akli. Yra kelias, yra išeitis, tai va tas toksai dėkojimas.
Ir žiūrėk, bet kokią situaciją, jeigu tave šiandien trikdo, erzina, kankina, kur tu jauti negatyvų. Įjunk vidinį stebėtoją. Jis labai padeda, žinau, tas vidinis kompasas toksai. Čia yra vidinis kompasas mūsų. Vis ruošiuosi rašyti apie vidinį kompasą, bet čia ir taip gaunasi, kad visi išlenda. Tai va, tai ir žiūrėk, pradėk įjunk savo meilę vidinę. Atsistok prie savo šulinio šaltinio. Pradėk dėkoti. Tu esi meilė. Tu esi meilė. Pajausk dabar tiesiog iš savęs trykštančią meilę, kuri užpildo tave. Ir žinot, kaip Biblijoje parašyta, kur yra šviesa, tamsa traukiasi. Ir ten kažkoks nepasitenkinimas, nusivylimas, liudesys, negalėjimas. Ką jūs dar turit negatyvaus, pajauskit. Ir pajauskit, kaip jūsų meilė didėja ir stiprėja ir užpildo jūsų protą, kuris ten prigamina visokiausių negatyvių minčių, kaip viskas ištirpsta šviesoje Dievo. Šviesoje, nes jūs esat susijungę su Dievu. Kada jūs susijungėt su savo vidiniu šaltiniu, savo širdimi. O širdis niekuomet nemeluoja. Tik jinai kenčia, kai jūs užspaudžiat ją, kai aš užspaudžiu ją. Kai mes neleidžiam savo jausti, iš tikrųjų. Neleidžiam būti savimi, savo, prieš save. Kai kažkas mūsų kitas vertina ir mes galvojam, kad tai yra tiesa. Ne, tai nėra tiesa. Tiesa yra, kad tu turi vidinį šaltinį, kad tavi yra meilė ir tu esi meilė. Ir ta meilė, jinai didėja, stiprėja. Kada leidi, kad tu savo sprendimu pasakai, aš esu meilė. Sau pasakai, aš esu meilė. Ir išjauti, kaip šita šviesa, kaip saulė kyla. Ir kaip šviesa pakeičia tamsą, taip mūsų vidinė saulė, vidinė šviesa pakeičia mūsų tamsas, juodas mintis, transformuoja šviesą ir visam mūsų kūnui tampa šviesu. Taigi, aš akcentuoju šitą jūsų būseną, kaip visuomet mėgstu palikti jūs šitoj būsenoj. Gyvenkit šitoj būsenoj, nesvarbu. Aš rašinėjau vasarą, kaip pilna šviesos, bet nesvarbu, kada jūs klausysite rudenį, lietingą dieną, žiemą, tamsiausią sielos naktį. Šita saulė, šviesos, meilės, energija, tegul užpildo visą jūsų būtį, visą jūsų gyvenimą, visą mano gyvenimą. Tegul mes susijungsime visi į šviesos tinklą ir visi šviesime šito žemėje savo vidinę šviesą. Savo vidinę šviesą. Savo vidinę šviesą. Savo vidinę šviesą. Iki susitikimo, mylėjai.